Rėmėjas Baltikum internetas namams. Už mažą kainą tiek, kiek reikia. www.baltikum.lt. Pirmadienio lapkričio 30 dienos Jurbarko žiniose matysite. Rajone augant susirgimų COVID-19 liga fiksuojami pavieniai atvejai ir rajono stacionariuose, suaugusiųjų socialinės globos įstaigose. Naujoji valdančioji dauguma darbus pradeda nuo buvusios valdžios narių pakeitimo savais visose savivaldybės komisijose. Prezidentas patvirtino švietimo įstatymo pataisas, kuriomis nuo 2023 metų Lietuvoje bus sudarytos galimybės labiau individualizuotam iki mokyklinio ir priešmokyklinio amžiaus vaikų ugdymui. Jurbarko rajono savivaldybė informuoja, jog praėjusios savaitės antroje pusėje rajone pradėjo augti susirgimų COVID-19 liga atvejų skaičius. Lietuvos statistikos departamento žemėlapyje skelbiama, jog lapkričio 24 dieną Jurbarko rajone buvo patvirtinti 9, o lapkričio 25 dieną 17 šios ligos atvejų. Ypač sunerimti verčia užregistruoti susirgimai Jurbarko rajono stacionariuose suaugusiųjų socialinės globos įstaigose, tai yra Seredžiaus senelių namuose bei viešojoje įstaigoje Smalininkų senjorų namai. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Jurbarko skyriaus vedėjos Jolitos Lapieninės teigimu, iš viso rajono socialinėse globos įstaigose iki praėjusio savaitgalio buvo registruoti 3 susirgimai COVID-19 infekcija. Atliekant profilaktinį testavimą Seredžio senelių namuose, buvo nustatytas teigiamas koronavirusas vienam Seredžio senelių namuose dirbančiam asmeniui. Šiuo metu vyksta šio atvejo tyrimas. Numatyta artimiausių laiko atlikti tyrimus dėl koronaviruso visiems 39 senelių globos namų gyventojams bei personalui. Senelių namų gyventojų, kurie šiuo metu turėtų užkrečiamų ligų simptomų, nėra. Smalininkų senjorų globos namuose yra registruoti 2 infekcijos atvejai administracijos darbuotojams. Darbuotojai izoliuoti, kontaktų su globos namų gyventojais jie neturėjo. Infekcijos atveju globos namų gyventojams taip pat kol kas nėra nustatyta. Visose rajono socialinės globos įstaigose yra nuolat vykdomi profilaktiniai darbuotojų tyrimai, griežtai laikomasi operacijų vadovo sprendimo reikalavimų. Platesnė susirgimų COVID-19 liga mūsų rajone statistika bei kita aktualia informacija susijusia su šia liga kviečiame žiūrėti kitose šios savaitės Jurbarko žinių laidose. Panašu, jog naujoji valdančioji dauguma rajono taryboje susidariusi prieš kiek daugiau nei porą mėnesių darbus pradėjo ne nuo idėjų ir programos pristatymo, o nuo prieš tai buvusios daugumos narių apsivalymo įvairiose komisijose. Paskutinį lapkričio ketvirtadienį vykusiame Jurbarko rajono savivaldybės tarybos posėdyje iš 30 darbotvarkėje buvusių klausimų net trečdalis buvo susijęs su vienokiais ar kitokiais pakeitimais. Posėdžio metu buvo patvirtinta naujos sudėties piniginės socialinės paramos skyrimo komisija, pakeičiant ne tik jos pirmininką Algirdą Kudaitį, bet ir pavaduotoją Ingą Molevaitę. Naujosios daugumos sprendimu dabar šiai komisijai vadovaus tarybos narė Zita Sorokinė, o esant reikalui ją pavaduos tame pačiame posėdyje vicemerui išrinktas tarybos narys Petras Vainauskas. Jurbarko rajono savivaldybės bendruomeninių organizacijų tarybos sudėtyje buvusi tarybos narė Inga Molevaitė buvo pakeista į naująją iš senosios daugumos perbėgusių Audronių Zairių. Tas pats Audronių Zairys Inga Molevaitė pakeitė ir dar vienoje nevyriausybinių organizacijų taryboje. Iki šio posėdžio Inga Molevaitė vadovavo ir dar 2 komisijoms – reglamento ir savivaldybės peticijų. Dabar prie reglamento komisijos vairo po kiek daugiau nei 5 metų pertraukos grįžta tarybos narys Gvidas Byčius, o peticijų komisijai vadovaus Raimundas Jovarauskas. Pakeistas buvo ir vienas savivaldybės deleguotas atstovas į vietos veiklos grupę Nemunas.
Vietoj ilgamečio šios grupės nario bei pirmininko Egidijos Giedraičio, nuo kitų metų šioje grupėje dirbs Veliuonos seniūnijos seniūnas Egidijus Mikšta. Keičiami buvo ir kitos Jurbarko miesto vietos veiklos grupės valdybos nariai. Čia buvo užsimota Algirdą Gudaitį ir Daivarą Rybakovą pakeisti Gintarį Stoškumi ir Kęstučiu Naujoku. Tačiau svarstant šį klausimą, abu savo kandidatūras atsiėmė, todėl klausimas liko neišspręstas ir paliktas kitam posėdžiui. Ko neilgiausiai buvo svarstytas klausimas susijęs su savivaldybės jaunimo reikalų tarybos sudėties pakeitimu, kur vietos tarybos narių Gražvydo Ažnos ir Ingos Molevaitės buvo pasiūlyti Remigijus Brazaitis ir Donatas Jackis. Svarstant šį klausimą kilo daug diskusijų. Buvusieji valdžioje siūlė kompromisą – iš dviejų keičiamų narių jaunimo reikalų taryboje palikti bent jau Ingą Molevaitę. Man pačiam teko dirbti toje komisijoje, toje kadencijoje tikrai nėra lengvas darbas, yra sudėtingas darbas ir iš tų visų tarybos narių, kurie iki tol dirbo, matau, aišku, nenoriu pažeminti kitų, bet Inga tas žmogus, kuris tikrai atidavė visą save tai komisijai, tikrai vieni jungi jaunimą, todėl prašau, šiandien prašau tiesiog opozicijos pakeisti vieną narį, galbūt Remigijų, į Ingą ir tikrai padėti dialogą nuo šito. Ačiū. Su tokiu siūlymu nenorėjo sutikti ne tik į šią tarybą pasiūlyti kandidatai, bet ir kiti naujosios koalicijos partneriai. Čia klausiausi visų šitų pasiūlymų ir trupučiuką, žinokit, iškreipia visą vaizdą. Galų gale, turbūt pasakė Gvidas pristatydamas projektą, kad tai iš tiesų, čia yra daugumos sprendimas, dauguma turi savo veiklos programą. Mes taipogi ją norim tą programą vykdyti pagal mūsų parašytas nuostatas. Aš nieko priešingą neturiu, galbūt jinai tikrai veikia, daro tvarkingai, bet aš niekada nepasakysiu, kad šitie mūsų deleguojami asmenys neveiks ir nedirbs. O Inga gali savo, kaip sakyti, iniciatyvą rodyti, dalyvaudama visose organizacijose. Jis dalyvaudavo patarinėdama, jeigu tiems tarybos nariams kartais kažko tai trūksta ar kažkokios informacijos. Per daug sustojom prie to klausimo. Ir aš siūlau balsuoti už sprendimo projektą. Taip, o Audronė, kurie neprašom. Nu, kantriai laukiau, noriu šiek tiek pasisakyti. Gerbiami tarybos nariai, priklausantis įvairiom partijom ir komitetam, eidami kiekvieni į rinkimus, mes turbūt beveik visi ar visi savo programuose atžymėjom, kad norim aktyvinti, atkreipti dėmesį jaunų žmonės, aktyvų žmonės, įtraukti juos į aktyvę veiklą. Dabar mes taryboje turim jauną aktyvę Ingą Molevaitę, jaunas politikas Ažna Gražvydas. Ir dabar, nu, Remigijau, su visa pagarba, nes tikrai laikau tave protingu įsilavinusiu žmogum, aš norėčiau tavęs paklausti, kaip bendramžio praktiškai, ar tau neatrodo, kad šitoj komisijoj, toj taryboj, vis tik pirmenybė turėtų būti jauniems žmonėms. Aš, pavyzdžiui, už save galiu pasakyti, kad dirbti šitoj taryboj nesugebėčiau, iš tikrųjų, gal nebežinau tiek giliai jaunimo problemų, ir skatinčiau visus palaikyti, kad tai, kad šitoj tarybos sudėti būtų jauni aktyvus žmonės. Beveik valandą laiko trukusias diskusijas šiuo klausimu nutraukė kiek netikėtas Gintario Stoškaus pasiūlymas. Kolegas, aš išklausiau argumentus ir štai, ką norėčiau pasakyti, reiškia. Vis tik aš už tai, kad pirmame punkte būtų pakeistas Gražvydas Ažna ir atėtų Remigijus Brazaitis, kuris tikrai turi didžiulę patirtį bendravimą su jaunimu. Ir siūlo pirmą penktą vietą Donatą Jacką, kad liktų Inga Molevaitė. Ir prašau štai balsuoti. Ta tiesingi, dar nespratau. Reiškia, pirmas punktas. Aš aiškiai sakau, vietą Donatą Jacką palikti Inga Molevaitė. Jaunimo reikalų taryboje. Mane argumentai tikina. Šiam pasiūlymui buvo pritarta, tad vieną poziciją išsaugojusi tarybos naujokė, Jurbarko žinioms sakėsi esanti patenkinta, bent jau tokia naujosios daugumos dovanėlė artėjančių švenčių proga. Tai visų pirma, aišku, aš nesitikėjau, kad tiek daug klausimų bus susiję su mano pavardė. Ir tiesą sakant, tai aš klausiau savo kolegų, kurie mes dabar jau esam vadinamai mažumoj, ar čia yra tokia vedama praktika, kada keičiasi dauguma
ir tiesiog yra žmonės eliminuojami iš komisijų, iš grupių, iš komitetų, tai gavau atsakymą, kad ne, iš tikrųjų taip nebūdavo, anksčiau niekas taip nedarydavo ir nu, šiai dienai turim tokią situaciją, kokią turim. Aš esu dėkinga iš tikrųjų savo kolegom, kada mes buvom daugumoje, kad jie man skyrė tikrai nemažai dėmesio ir pasitikėjimo ir sakykime, tose pozicijose aš spėjau pabūti, spėjau susipažinti su darbo, tai bet kokį darbą labai vertinu ir žiūriu tai kaip į praktiką ir aišku, visada yra kur tobulėti, bet sakysim tai, kad tiesiog eliminuojama yra be konkrečių argumentų, man nesukėlė pykčio, man sukėlė liūdesį, nes aš manau, kad nu, jeigu mes kažką keičiam, tai mes turėtumėm turėti rimtus argumentus. Šiai dienai, kad keičiasi dauguma, tai man nėra atvirai pasakęs argumentas. Jeigu norima yra vykdyti programą, tai mes vis tiek šiaip ar taip sėdim prie to pačio bendro stalo ir vairuojam savivaldybės vairą. Tai mes visi esame atsakingi, visi 25. Nu, bet čia kiekvienas mastom skirtingai, bet aš esu dėkinga, kad vis tik tai atsižvelgė į mano išsakytus argumentus, kai mes palietėm klausimą apie jaunimo reikalus, todėl kad prieš metus kaip tik mes susidarėm savo komandą jaunimo reikalų, išsirinkom pirmininką, aš esu pavaduotoja ir žodžiu susidėgavom darbus. Mes iš tikrųjų važiavom regionus, susipažinom su kitų savivalyvų jaunimo reikalų koordinatoriais, nusimatėm strategiją, pasižiūrėjom, ką mes čia turėtumėm padaryti čia ir dabar, ko nereikia atviliot. Tai žodžiu, ir man va, šitoj vietoj, man atvirai pasakius, buvo tikrai skaudoka, todėl kad po metų laiko mane eliminuoja visiškai irgi be jokio pagrindo, tai yra, aš taip ėmėjau kaip politinį susidorojimą, bet finalu džiaugiuosi, kad išgirdo tarybos nariai iš dabartinės daugumos, jie išgirdo tas mano išsakytus argumentus ir aš lipau toj pačioj kėdėj. Tai aš esu dėkinga, kad vis tik tai įvertino mano išsakytą poziciją, todėl kad aš dabar, man, kaip pasakyti, aš esu kaip ir kylu į kalną ir neužlipus į tą kalną mane kažkas tai bando nustumti. Tai šitoj vietoj kažkaip tai keistai jaučiuos, bet vis tiek, po finalo aš džiaugiuosi, šitoj vietoj aš lipau ir dirbsiu toliau. Jurbarko žinių pakalbintas tarybos narys Gvidas Byčius visus pakeitimus buvo linkęs įvardinti normaliu demokratiniu veiksmu, bei tvirtino, kad pakeitus komisijos sudėtis, dabar prasidės rimtas darbas rajono žmonių labui. Kodėl prireikia keisti taip staiga visus iš karto? Ar jūsų manimo ten tie asmenys, kurie dabar jau bus pakeisti, jie nekompetentingi? Ar čia partiniai reikalai, ar čia daugumos, mažumos reikalai, na kas čia yra? Aš manau, kad tai yra normaliai demokratinės valstybės tų politinių procesų išraiška. Aš manau, kad pasikeitus daugumai, tie asmenys, kurie vadovavo komisijom, komitetam ir panašiai, turėjo, manyčiau, pasitraukti patys, bet kadangi jie patys nepasitraukė, nu, mums reikia dirbti. Sudarim daugumą, turim valdyti visus procesus, todėl turi būti vadovaujantis mūsų žmonės. O tie žmonės, kurie nori, dirbs, mes juos galėsim įtraukti, juk ne visus ten keičiame. Tai aš manyčiau, kad tai normalu yra. Tai, ar ateityje galima tikėtis jau na, kitam posėdžiui kažkokių konstruktyvesnių klausimų, o ne tik postų na, tų tokių dalykų? Tai aš manyčiau, kad šiandien, jeigu pavyks mums patvirtinti vicemerą, tai aš galvoju, liks labai nedaug tų procedūrinių klausimų, kad suformuot daugumai, kad galėtų tęsti normalų darbą ir be abejo kviesim diskusijai ir bendrausim, kad galėtumėm dirbti bendrai. Juk galų gale šiai dienai opozicija ir nėra pasiskelbusi, tai reiškia, jį gali dirbti su mumis daugumoje. Praėjusią savaitę prezidentui pasirašius švietimo įstatymo pataisas, nuo 2023 metų Lietuvoje bus sudarytos galimybės labiau individualizuotam iki mokyklinio ir priešmokyklinio amžiaus vaikų ugdymui, pagerės sąlygos šeimoms auginančiams tokio amžiaus vaikus. Apie tai, kas ir kaip keisis ir ką pravartu žinoti vaikų tėvams, Jurbarko žinios kalbasi su Jurbarko mokyklos Ažuoliukas direktore Aušra Baliukynaite. Apie
Visuotinį prieš mokyklinį iki mokyklinį ugdymą diskusijos vyko iš tiesų pristatant prezidento veiklos gairias ir matymą švietimo srityje ir kuomet prezidento komanda važiavo per regionus ir diskutavo su regionų atstovais, kaipgi mato regionų atstovai ankstinimą iki mokyklinio ugdymo ir jo visuotinumą. Prieš mokyklinės ugdymas šiuo atveju lieka nuo šaly, nes jisai yra privalomas ir prieš mokyklinio ugdymo programa turi būti įgyvendinta norint eiti į pirmą klasę. Tačiau dėl iki mokyklinio ugdymo visuotinumo buvo kilusi diskusija ir tarp specialistų, ir tarp visuomenės, kad vis tik tai yra labai svarbu turbūt šiame amžiaus tarpsnyje atsižvelgti į vaiko individualius gebėjimus, individualius poreikius. Nes šio ugdymo esmė ir širdis, skirtingai negu, tarkim, žiūrėtumėm į kitas jau ugdymo programas ir etapus, tai yra būtent vaiko formavimas, vaiko savasties suradimas ir jo gerovė toje ugdymo įstoje, kurioje jisai yra. Taigi ir kalbant apie visuotinį iki mokyklinį ugdymą, kuris įsigaliotų nuo 23 metų ir tada ankstinimas 24-25, mintis pagrindinė ta, kad nuo 2025 metų visi 2 metų vaikučiai turėtų iki mokyklinio ugdymo įstaigoje turėtų garantuotą vietą. Viena iš gerųjų šio įstatymo pataisų pusių pašnekovai vardino prisijimama didesnę valstybės atsakomybę savivaldybėms sumažinant finansinę naštą. Tai yra iš tiesų gera žinia, kalbant apie etatų steigimą, kalbant apie naujų grupių įrengimą, apie esamų pritaikymą įvairaus amžiaus vaikams. Tačiau tai nereiškia, kad iki mokyklinis ugdymas yra negalimas dabar. Mes turim ir dokumentus, kurie reglamentuoja, kad iš socialiai jautrių aplinkų vaikai gali būti toksai sprendimas, savivaldybės sprendimas, kad jiems yra privalomas iki mokyklinis ugdymas. Taigi ir šiai dienai, jeigu yra tikrai poreikis toksai, kad matome, jog vaikas turėtų ugdytis, kad toji aplinka nėra iki galo išpildyta pagal jo amžiaus tarpsnį, jisai gali turėti iki mokyklinį ugdymą. Čiagi pabrėžiu yra kalbama apie visuotinumą. Jeigu jau tėvai nusprendžia ir nori, tai jie ir turi rasti vietą savivaldybės iki mokyklinio ugdymo įstaigoje. Ir taip pat šiame dokumente ir jo analizė yra pasakyta, kad iki mokyklinio ugdymo grupės gali, turi rastis ir ten, kur šiuo metu jų nėra. Vadinasi, jų kūrimo spektras ir galimybės iš tiesų išsiplės ir bus daugiau galimybių galbūt net atsirasti iki mokyklinio ugdymo grupėms ten, kur jų šiuo metu nėra. Švietimo pataisose yra numatyta, jog prieš mokyklinis ugdymas galės būti pradedamas anksčiau, nuo 5 metų ir trukti 2 metus. Tėvai pasitarę su ugdymo įstaiga galės pasirinkti, ar leisti vaiką nuo 5 metų ir prieš mokyklinio ugdymo programą baigti per 2 metus, ar nuo 6 ir privaloma prieš mokyklinę programą baigti per 1 metus. Pagal šiuo metu galiojančius dokumentus galėjo rinktis tėveliai, kad 5 metų vaikas lankytų prieš mokyklinio ugdymo programą ir 6 metų išeitų į mokyklą. Dabargi pagal įsigaliosiančius dokumentus 2 metus prieš mokyklinio ugdymo programos vaikas lankyti negalės. 1 metus jisai lanko iki mokyklinio ugdymo grupę pagal vyresniųjų programą, o kitus metus jisai lanko jau grinai prieš mokyklinio ugdymo programą. Pagal naujuosius teisės aktus vaikas galės 2 metus lankyti prieš mokyklinio ugdymo programą. Ir čia turbūt didžiausia užduotis yra keliama nacionalinių dokumentų formuotojams ir pedagogams, kad programos, prieš mokyklinio ugdymo programos, vaikams neduotų galimybės antramečiauti, kad tai būtų papildyta ir pritaikyta iš tiesų 5-mečiui pagal prieš mokyklinio ugdymo programą ir 6-mečiui. Tai čia ir dokumentų išaiškinimai yra sakoma, kad šitos programos bus tikslinamos ir bus atsižvelgiama į to amžiaus vaikų tarpsnį ir ką, tarkim, vaikas gali per 2 ar per 1 metus gali ir turi išmokti. Dar viena įstatymo pataisų naujovė Aušra Baliukinaitė įvardino konkrečių datų kalendoriniais metais atsiradimą, į kurias bus atsižvelgiama priimant vaikus į priešmokyklinio ugdymo grupes.
Į prieš mokyklinio ugdymo grupę galės ateiti vaikas, kuriam tais kalendoriniais metais iki balandžio 30 dienos eitų 5 metai. Arba švietimo ir mokslo ministro nustatyta tvarka įvertinus vaiko ugdymosi poreikius, pažangą, prieš mokyklinio ugdymo programa gali būti pradedama teikti, kai jam tais kalendoriniais metais 5 metai sueina iki rugsėjo 1 dienos. Šiuo metu, pagal šiandien galiojančius teisės aktus, pagal vyresniųjų programą 5-mečiai gali ugdytis visi, kuriem tais kalendoriniais metais sueina 5 metai. Neskiriame ar iki balandžio 30 ar iki rugsėjo 1. Jeigu kalendoriniais metais sueina 5 metai, jo pažanga, pasiekimai ir pokalbės su tėveliais matome, kad tenkinanti aplinka bus ta, kad jis mokinsis pagal vyresniųjų programą, jis gali ir lankyti. Vadinasi, šitoje vietoje, na, truputėlį keisis 5-mečių situacija, ta prasme, kad prieš mokyklinukai jie galės būti atsižvelgiant ir į gimimo laikotarpį, iki balandžio 30 arba iki rugsėjo 1 dienos. Pagrindinis dalykas, ką nuolatos akcentuoja tiek programų kūrėjai, tiek tėvų atstovai, tiek pedagogų atstovai, kad vaikas, lankantis iki mokyklinio ugdymo įstaigą, pirmiausiai turi turėti vaikystę. Tai jisai turi turėti tą vaikystę, kuri pagal jo amžiaus tarpsnį jam leistų pažinti, suprasti, atrasti ir patirti. Ir ugdomoji, ugdančioji veikla jau turi būti labai orientuota į tai, ką vaikas tuo metu geba ir gali. Gera turbūt žinia visiems iki mokyklinio, prieš mokyklinio ugdymo pedagogams ir šitos nacionalinės politikos formuotojams yra ta, kad iki mokyklinis ugdymas dažnai lyg buvęs švietimo paraštėje iš tiesų atsistoja lygiaverčiai visame ugdymo procese. Ir tai, apie ką kalbėjo daugelį metų mokslininkai, tiek pedagogai, tiek psichologai, analizuodami stebėti vaikų ugdymosi procesą, jog tai yra labai svarbus etapas, ruošiantis vėlesniems pasiekimams ugdymosi srityje. Ir tai yra patvirtinta, kad vaikas lankantis iki mokyklinio ugdymo įstaigą, dalyvaujantis ugdomojo veikloje, vėliau iš tiesų turi ženkliai aukštesnius akademinius, ugdomuosius dalykinius pasiekimus. Taigi, iki mokyklinis ugdymas atsistoja kaip lygiavertis partneris visoje vaiko ugdymo sistemoje. Nuo 2 metų iki 18-19, kuomet jau išleidžiame visos švietimo etapus, praėjusį, išbandžiusį ir tikėkimės tam tikrą gyvenimišką ir mokslo patirtį sukaupusį žmogų. Šiandien išleistame naujausiame numeryje skaitykite štai tokius straipsnius ir publikacijas. Raudonėje kertami medžiai į audrino visuomenę. Taip pavadintas straipsnis pasakoja apie tai, jog visą savaitę socialiniuose tinkluose mirga nukirstų medžių šalia Raudonės pilies nuotraukos, po kuriomis dešimtys piktų komentarų apie niokojamą gamtą, vandalizmą, pinigų vaikymasi, primenami Gedimino pilies kalno slenkantys šlaitai. Mažumos balsas, kad pagal specialistų rekomendacijas tvarkomas pilies parkas taps patrauklesniu, kelia tik dar didesnį puolimą. Tokia atmosfera lydi Jurbarko rajono savivaldybės įgyvendinama Raudonės pilies parko tvarkybos projektą. Plačiau šią temą skaitykite laikraštyje. Kita tema apie tai, jog adventas keliasi į virtualias erdves. Sekmadienį, lapkričio 29-ąją, bažnyčia pradėjo naujus liturginius metus ir advento metą. Tai 4 savaičių ir 4 sekmadienių laikotarpis skirtas rimčiai, apmąstymams ir dvasiniam apsivalymui, kai laukiame ir rengiamės švęsti Jėzaus Kristaus gimimą, šventąsias kalėdas. Apie šį laukimą kita pirmojo puslapio publikacija. Antrajame puslapyje išspausdintas straipsnis, pavadintas Parduoti šaltinėlio griuvėsius bandys 6 kartą, pasakojama apie tai, jog ne vienerius metus Jurbarko naujamiestį
Biaurojantys ir po pernai įvykdytos žmogžudystės visoje Lietuvoje liūdnai išgarsėję buvusio darželio griuvėsiai Gedimino gatvėje galėtų būti sutvarkyti savivaldybės lėšomis, o sklype galimai išdygtų kotedžai jaunoms šeimoms. Plačiau apie tai skaitykite laikraštyje. Tolimesniuose puslapiuose spausdinami pirmajame puslapyje išspausdintų straipsnių tesiniai, o ketvirtajame puslapyje rubrikoje Jurbarko krašto istorija tesiama Nemuno skyrusio ir vienijusio žydus istorija. Versdami tolimesnius puslapius rasite keletą rašinių sveikatos tema, virtualių renginių vykstančių rajono kultūros įstaigose anonsus bei dar keletą kitų naujienų. Internetas gali būti laisvas, bet ar stabilus? Su Baltikum šviesolaidiniu internetu atlaikysite visus zoomus, videokonferencijas, darbus ir mokslus iš namų. Visiems iššūkiams tik 5,97 € per mėnesį. Baltikum internetas už mažą kainą tiek, kiek reikia. Baltikum.lt. Now you see me, now you don't. Make me think that I'll need you to ask you, say that I'm still here. Now you hear me, now you don't. Listen to how life goes on. Right on, I'm on it true. I need you. And what have I done? Have I done too much? Said too much? Your side so invisible, untouchable, but that's okay. You see it when you hear. Atraskite savo pašnekovą sidabrinėje linijoje. Skambinkite nemokamu telefonu 8-800-820 ir tapkite matomi. Greita santuoka? Jokių lytinių santykių? Dideli pinigai už vieną parašą? Tai nėra tai, kad tau siūlo kestas. Neapsigauk, tu gali tapti prekybos žmonėmis auka.